Ginčas. Mūsų tikslas - mokytis dalyvauti ginčuose. Ginčas - tai savo nuomonės be reikalo gynimas žodžiu arba dar galėtume pasakyti - disputas. Žmonės ginčijasi dėl įvairiausių dalykų. Ir svarbiausia - mokėti gražiai, kultūringai ginčytis, gerbti save ir savo pašnekovą. Keletas patarimų, kaip reikėtų ginčytis. Pirmiausia, nepraraskite savitvardos. Įsikarščiavę galite pasakyti tai, ko nenorėtumėt kalbėti ir įžeisti kitą žmogų. Prisiminkite, kad asmeniniai įžeidimai nepadės ir jūsų problemos neišspręs. Taip pat išlaikykite sutelkę dėmesį į tai, dėl ko ginčijatės. Dažnai žmonės pamiršta, dėl ko kilo ginčas ir nukrypsta į visai kitus beprasmius dalykus. Nepertraukinėkite savo pašnekovo, tai yra žmogaus, su kuriuo ginčijatės. Ne tik patys kalbėkite, bet ir kitą išklausykite. Nemažiau svarbu mokėti atsiprašyti. Ir būtų labai gražu, jei kiekvienas ginčas baigtųsi susitaikymu. Kitaip sakant, rastumėte bendrą sprendimą, kompromisą. Taigi, naudodamiesi šiais patarimais, atlikite užduotis vadovėlyje.